Garbėzui Kristui, mėly Karmelito kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri įvyks penktadienį vasario 26 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk mane gelbėti. Garbė Dievo Tėvui ir Sūnui Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visada ir per amžius. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus už mus, gundys ir kentėjusio. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus už mus gundyto ir kentėjusio. Ateikite džiaugsmingai viešpačiai giedokime, šaukime iš jos mūsų išganimo uolai, dėkodami iki jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmes. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus už mus gundyto ir kentėjusio. Juk viešpats didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė. Ir sausuma padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundyto ir kentėjusio. Ateikime ją pagarbinti ir pulkime knipti, klopkime prieš viešpatį mūsų kūrėją. Juk jis mūsų Dievas, mes tauta, kurią jisai gano, kaip menė, kurią jisai veda. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus. Už mus gundyto ir kentėjusio. O kad išgirstumėte šiandien, ką jis byloja, nebūkite kieta širdžiai, kaip prie Meribos, kaip dykumoje masos dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundyto ir kentėjusio. Per 40 metų atgrasitoji karta man buvo, tariau, tai žmonės, kuris širdis paklydo mano kelių, jie negerbė, todėl iš rūšti prisiekiau, jie niekada neįžengs į mano atilsio kraštą. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundyto ir kentėjusio. Garbė Dievui Tėvui, Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visada ir per amžius, amen. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundyto ir kentėjusio. Teisybė saulė, Kristau jau. Sklaidykis sielos sutemas, šviesa dorybių te sugrįž, nes žemė dieną grįžinė. Laiminga laika dovanok, širdim suteikia atgailą, tai jas maldoj panirusias, gerumas tavo perkeičia. Padėk atgailaujantiems, iškės visas nepriteklius, nes tavo didžios dovanos kaltybių naštą lengvina. Diena tavo iš tai arti, atgyja visą tavyje, ir mes šią dieną džiaukimės, malonit grįždami prie. Trejybė gailestingąją pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti, jei naują giesmę gėdame. Amen. Amen. Tau patiks mūsų teisios aukos, ant tavo aukoro viešpatė. Tau patiks mūsų teisios aukos, ant tavo aukoro viešpatė. Pasigailėk manęs, Dieve, iš savo gerumo, iš savo begalinio gailestingumo. Sunaikink maištingus mano darbus. Nuplauk ir namazgok mano kaltę, nuvalyk nuo manęs mano nuodėmę. Savo maištingus darbus aš gerai pažįstu. Nuolat man prieš akis mano nuodėmė. Tau tik tai tau esu nusidėjęs. Dariau, kai laikytų piktybę. Todėl kaltini mane tu teisingai. Ir teisingai teisme pasmerksi. Iš tikro su kalte esu užgimęs, mano motina su nuodėmė mane pradėjo. Tu trokšti tiesos ir nuo širdumo, tad širdies gelmėje išminties mane pamokyk. Apvalyk mane izopu ir būsiu tyras, nuplauk mane ir būsiu baltesnės už sniegą. Leisk man išgirsti džiausmų ir linksmybės žinę, kaulai, kurias išvarkinate pradžiungą. Nugręžk savo veidą nuo mano nuodėmių ir panaikink visas mano kaltybės. Sukurk man tyrą širdį, o Dieve, manyje atsidavusią dvasę atnaujink. Neatstumki manęs nuo savo artumo, netink savo dvasą šventosios. Išganimo džiaugsmą vėl sugrąžinki, dvasios uolumas mane te palaiko. Vesi maštautus į tavo kelią, nusidėliai, pas tave sugrįši. Iš kraujo kalties mane išlaisvinki, Dieve, mano išganimo Dieve, tuomet mano liežuvis tavo teisumus skonėsis. Viešpatie atverk mano lūpas ir mano burnas skelbs tavo šlovę. Juk džiausmo tau teikia ne aukos, deginamosios aukos, jeigu jas, jie atnašaučiau, tu nepriimtum. Dievui tikrojau, kad tai širdis sugrūdus,
širdies grūdus atverk gyvenančiai Dieve, tu juk neatstumsi. Būk dosnus Zionui iš savo gerumo, te bus atstatytos Jeruzalės sienos. Tada tau pateiktysios aukos, deginamosios atnašos ir smilkinamosios aukos, ant tavo aukuro jaučius tada atnašausim. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Kaip papračiai dabar su atsparam išsame. Ta patiks mūsų teisios aukos, ant tavo aukuro viešpatė. Tik per viešpatį Izraelio palikuonis atras teisumą ir šlovę. Tik per viešpatį Izraelio palikuonis atras teisumą ir šlovę. Tikrai tu esi pasislėpęs Dievas, Izraelio Dieve, išvaduotojau. Kris ant jų visų panieka ir gėda, stabų dirbėjai, pražus nemaloniai. Izraeli, esi viešpaties išvaduotas, amžinu išganimu, gėda ir pažeminimas nekris ant jūsų per amžių amžius. Ne šitaip kalba viešpas, sukūręs dangų, jis Dievas paruošęs ir padarė žemę, davęs jai pradžią. Juk jis nesukūrė jos tarsi tyrlaukio, o padarė tinkamą gyventi, aš viešpas, be manęs nėra kito. Nepaslapčiom aš kalbėjau, ne iš tamsybių šalies buveinės. Ir nesakiau Jokūbo palikuonėms, ieškokite mane dykynėj. Aš viešpas, teisumą preiškiu, paskelbiu, kas teisinga. Susirinkite, ateikit, prieikit arčiau, jūs tautos likučiai. Tikri neišmanėliai tie, kas nešiojasi stabus iš medžių ir meldžiasi Dievui, kuris išgelbėt negali. Eikit ten, drauge pasitarė, pasakykit, kad kas paliepė ir paskelbė tai, kada jis išpranašavo iš anksto. Argi tai ne aš viešpas, be manęs nėra kita Dievo, tik aš teisingas ir švaduojantis Dievas. Į mane atsigręžkit ir išgelbėti būsit, visi, kas žemėje gyvenat, nes Dievas aš, nerasite kito. Savimi aš prisiekiau, mano lūpos ištarė tiesą, neatšaukiamą žodį. Klausys prieš mane kiekvienas kelias, manimi prisieks kiekvienas liežuvis. Man sakys, tu viešpatėje pergalė ir galybė, ateis pas jį visi maištautojai susigėdę. Tik per viešpatį Izraelio palikuonis atras teisumą ir šlovę. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip pračiai dabar su atsparam išsame. Tik per viešpatį Izraelio palikuonis atras teisumą ir šlovę. Artinkitės prie viešpačio, prie viešpatis su džiaugsminga giesme. Artinkitės prie viešpatės su džiaugsminga giesme. Džiaugsmu klevėkite visos šalis, tarnaukite viešpačių linksmus, artinkitės prie jo džiaugsminga giesme. Atminkite viešpats yra Dievas, jis mūsų sukūrė, mes esam jam, jo paveldas, jam priklausom, mes jo tauta ir jo kaiminės savys. Pro vartus dėkodami ženkit. Į jo kiemus su šlovinimu giesme. Dėkokite jam, šlovinkite jo vardą, nes geras mūsų viešpats, amžina jo meilė, per kartų kartas jo ištikimybė. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar sadosi per amžius amen. Artinkitės prie viešpaties su džiaugsminga giesme. Per savo kančią mano tarnas nuteisins daugelį, prisims jų bausmę už kaltes, aš duosiu jam dalę tarp didžiūnų ir galiūnais grobių dalysės, nes jis save atidavė mirčiai ir buvo priskirtas prie nusidėlių, jis prisėmė daugelio nuodėmės ir užsistojo už nusidėlius. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Ir kalbu apgaulingų. Nuo medžiotojų kilpos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Jeigu teisumu neviršysite rašto aiškintojų ir fariziejų,
neįsite į dangaus karalystę. Jeigu teisumo neviršysite rašto aiškintų ir fariziejų, neįsite į dangaus karalystę. Šlovė viešpačiui Izraelio dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė išvadavimą. Jis pažadino gelbėtojų galingą savo tarno Dovydo namus. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankas be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdoje per visą savo gyvenimą. O tu vaikeli būsi vadinamas aukščiausiai pranašu, nes tu esi pirmą viešpaties jam kelią nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą iš nuodėmio atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo galėtingumo mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties sunkmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų ramybės kelią. Garbė Dievo Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Jeigu teisumų neviršysite rašto aiškintų ir fariziejų, neįsite į dangaus karalystę. Dėkokime viešpačiui Kristui, kuris savo mirtimi ant kryžiaus suteikė mums gyvenimą. Ir jo prašykime, savo mirtimi dovanok mums gyvenimą. Savo mirtimi dovanok mums gyvenimą. Mūsų mokytojų ir gelbėtojų, tu savo žodžiu paskelbėjai Dievo planą, o kančia padarėjai mūsų naujais žmonėmis, saugok mus, kad vėl nenusidėtume. Savo mirtimi dovanok mums gyvenimą. Skatink mus šiomis dienomis atsisakyti kūno maisto ir padėti vargstantiems mūsų broliams ir seserims. Savo mirtimi dovanok mums gyvenimą. Mokyk mus šią gavėnios dieną priimti kaip tavo dovana ir ją tau paukoti gailestingumo darbais. Savo mirtimi dovanok mus savo gyvenimą. Apvaldyk maištingą mūsų sielą ir suteik mums kilnumo. Savo mirtimi dovanok mums gyvenimą. Trumpai dėl raštykime savo asmenės prašymus ir maldavimus Dievui. Savo mirtimi dovanok mums gyvenimą. Dieve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Viešpatie, duok tikintiesiems malonę, deramą atgailą rengtis velykoms, iškilmingai pasiryžę drausminti kūną, tegul visi sulaukia gerų dvasinių vaisių. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir ten duoda amžinai gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.